Sveiki, jūsų dėmesiui tinklalaidė Pokalbiai Latga autorių namų virtuvėje. Ir antrasis epizodas skirtas trumpam kinui, kuris dažnai yra ir pirmas ir labai svarbus žingsnis kūrėjams į kino pasaulį. Tai pirmiausia, norėčiau pristatyti svečius. Šalia manęs sėdi Rimantė Daugėlaitė Cegelskienė, lietuviškų trumpametražių filmų agentūros Lithuanian Shorts įkūrėja ir Vilniaus trumpųjų filmų festivalio organizatorė. Labas. Labas. Toliau kino režisierius Adas Burkštaitis. Dabar kuria filmus, bet prieš pasukdamas į režisūrą dirbo programuotoju. Tai labas, Adai. Labas. Tokia ilga įžanga. Ir labai malonu pristatyti savo bičiulį, kolegą, kino režisierių Igną Miškinį, kuris yra ir Nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas, ir Lietuvos muzikos ir teatro akademijos nacionalinės kino mokyklos dėstytojas, kolega, o taip pat ir kultinių filmų, ir trumpų, ir ilgų autorius. Tai labas, Ignai. Labas. Moderuoti pokalbį patikėta man, aš irgi prisistatysiu, esu kino režisierė, Lietuvos muzikos ir teatro akademijos nacionalinės kino mokyklos profesorė Giedrė Beinoriūtė. Ir šiandien kalbėsime apie trumpus filmus. Kadangi esu kino režisierė, tai irgi turiu šiokios tokios patirties su trumpais filmais, tai patys pirmieji filmai ir buvo trumpi ir nuo ten, nežinau, 15 minučių iki pusvalandžio ir paskutinis buvo Balkonas, kuris buvo 48 minučių, tai jis toks nei trumpas, nei ilgas ir keliavo po įvairius festivalius. Tai, nežinau, man atrodo, kad didelio skirtumo kino kūrimo prasme nėra. Tarsi nėra ar ilgas filmas, ar trumpas, principai tie patys, tik tai galbūt, nežinau, trumpiau trunka, bet galbūt aš ir neteisi. Tai mes pabandysim šiandien apie tai pakalbėti. Galbūt norėčiau pradėti nuo Igno. Tu esi visiems daugiau žinomas kaip ilgų filmų režisierius. Taip, visi žino Pietinia kronikas, ilgą filmą, bet nežinau, ar daug kas žino, kad vienas iš tų tavo kino kelio pradžia, tai buvo trumpametražis filmas Lengvai ir saldžiai, kuris savotiškai irgi tuo metu buvo kultinis. Labai norėčiau, kad papasakotum apie jo atsiradimo aplinkybės. Jis iš tikrųjų buvo tavo magistro filmas. Taip. Jis prasidėjo kaip studentiškas filmas, bet paskui išsivystė į kažkokį kitokį fenomeną. Tai gal gali papasakot, nuo ko viskas prasidėjo? Tai viskas prasidėjo nuo to, kad aš norėjau mesti magistratūros studijas ir iš vis su kinu nieko bendro nebeturėti. Bet tuometinė dekanė Pakėnienė ir Janina Lapinskaitė įkalbėjo mane pasilikti. Ir, kaip ten sakė, tu tiesiog palaukim ir pažiūrėsim, kas bus. Jo, ir jau artėjo sesija, aš nieko neturėjau ir pagalvojau, na gerai, pabandom. Tai užvažiavau pas savo draugą ir kursioką Mantą Gimžauską, amžinatilsį, šamaną. Sakau, bet taip greit, ką nors pabandom, aš turiu idėją, tu pradėk rašyti, tai žodžiu, jo, tai buvo kartu su scenarijum parašymu, mes spėjom iki egzamino, tai mums užtruko jau filmą turėjom po mėnesio pusantro, nuo labas šamanai, ką darom, iki, tai čia gal... Taip, lengvai ir saldžiai. Tai buvo tam tikras toks ir pačių savęs kodavimas. Nors pirmas pavadinimas buvo ir lėkštę daužiam į šitą trikojį, ne su tuo pavadinimu, Šalna buvo. Tai va, bet viduje įdegė tas, kad viską darom lengvai ir taip, tokiu principu. Tai čia taip, skamba viskas lengvai, aišku, o paskui įvyko toksai patiem netikėtas dalykas, vos ne fenomenas kažkoks, nes buvom labai drąsūs, savim pasitikintis, pradėjom ieškoti, ar galima trumpą metrą kažkaip, tada tokio žodžio kaip platinimas net nežinojom, bet tiesiog
Taip, aš kontekstui galiu pasakyti, aš jau iki Lengvai ir saldžiai aš buvau išleidus Troleibusų miestą trumpą filmą, kuris ten buvo 2 kartus galbūt parodytas daugiausiai. Taip. Aš buvau kino juostui išleidus Egzistenciją, kuris buvo apskritai irgi kokius 2 kartus parodytas, tai net niekas nekalbėjo apie, kad įmanomas koks nors platinimas. O mes kažkokie, čia grinai iš tokios, gal net kvailystės truputį. Mes nuėjom į kino teatrą, pradėjom kalbėtis, prodiuserė Ieva Norvilinė, jinai tuomet, čia gal irgi jos yra diplominis. Ir Vida Ramaškienė pamatė filmą, sako, gerai, parodom. Ir mes sakom, žodžiu, mes sutarėm, kad trumpo metro premjera bus didžioji salėj. Tuo metu dar vyko festivalis Tinklai, mažoji salėj. Žodžiu, iš pradžių net šamanas sakė, Miškai sakė, prašau, nereikia, sako, bus žiauriai gėda, sako, 1000 vietų salė ir mes, ir dar 10 draugų. Bet buvo visiškai priešingai ir tada paleido į platinimą. Ta filmą buvo galima kaip į atskirą seansą. Ten buvo plakatas, man atrodo, jeigu ateini su draugu, tai moki vis tiek tik už vieną bilietą. Su draugu, su draugėm. Tai va, bet jeigu kalbant apie tą lengvai saldžiai ir greitį padarimą, tai man atrodo svarbu tai, kad tu pradžioj pasakėjai, kad visiškai nieko nesiskiria procesas nuo pilno metro, išskyrus pamainų skaičių filmavimo. Bet visa kita yra tas pats. Dabar kreipiuosi į Adą, o ką tu gali pasakyti kaip pradedantysis režisierius apie trumpą filmą, ar sutinki, kad tai kelio į kažkokį link ilgametražių filmų pradžia, ar tai tiesiog žanras ir tu visą gyvenimą ruošiesi kurti trumpus filmus? Aš dabar kaip tik vystau ilgametražio filmo scenarijų, tai gal ilgametražio filmo dar ir struktūra, pavyzdžiui, ten skiriasi nuo trumpametražio filmo, tai yra kitoks rašymo man, pavyzdžiui, procesas, dar toks skirtumas jaučiasi. Bet iš esmės tai man trumpametražiai filmai yra tokia galimybė užgrūdinti savo laisvės jausmą tam tikrą, nes kai tu kuri ilgametražiai filmai ir turi ten didesnį biudžetą, daugiau tų pačių pamainų, įsipareigojimų, yra sudėtingiau gal atrasti tam tikrais momentais savo stilių ar savo braižą, kažkaip juo patikėti. Ir ilgametražiai filmai, man atrodo, duoda tą gražią platformą, kur tu gali ieškoti daugiau. Ir čia tam tikros yra tokios, kaip gal net salos pavadinčiau, ir ta pati distribucija ilgametražių filmų su to susijusi, kad festivaliai, kurie rodo trumpametražį kiną, dažnai nesifokusuoja į tik žiūroviškumo aspektą arba bilietų pardavimą, jie apdovanoja autorinį braižą, specifinio tokio stiliaus paieškas. Tai aš labai jaučiu gal tą dalyką, kad kai tu pradedi kurti ir pirmus filmus, pavyzdžiui, aš darydamas labai daug kur buvau neapsisprendęs ir kažkokia gal didesnė įtampa ar spaudimas labai galėtų sulaužyti tas mano idėjas ar kažkokį tą autentiškumą. O trumpametražių filmų festivaliuose visai gal gražu, kad tu žiūri labai skirtingus filmus ir jie visi turi savo braižą. Tai man gal tas aspektas yra toks atrodo visai išskirtinis, jo. Tai ar teisingai suprantu, kad tai tarsi pasiruošimas ilgo filmo kūrimui? Tie eksperimentai, tu sakai, ugdymas, laisvės. Jo, šitas aspektas yra pasiruošimas, bet tada čia galima visai pjaustyti, man atrodo, tą procesą. Tai apie ką kalbėjau ir kas gal man asmeniškai yra brangiausia, tai yra tas pasiruošimas, kaip aš dabar žiūriu retrospektyviai irgi jau į savo darbus, bet yra ir daug ten režisierių galima kalbėti apie ten kokį Wes Andersoną ar Lynchą, ar ten tą patį Jorgos Lantimos, kurie darė filmus trumpametražius filmus po ilgametražių filmų ir po jau labai sėkmingų karjerų. Tai man atrodo, kad jie gal irgi tam tikrą prasme to paties aspekto vedini grįžta, ieškoti kažkokių, suteikti savo galimybių, paieškoti ir atrasti kažkokias specifines technikas. Tai dabar norėčiau Rimantas paklausti, kodėl tu pasirinkai dirbti su trumpais filmais ir kaip gimė idėja sukurti agentūrą, organizuoti festivalį ir iš kur ta meilė trumpiems filmams?
Tai aš pati studijavau kino vadybos studijas Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje prieš labai nemažai metų. Tai pati prisiliečiau prie tos trumpametražių filmų gamybos, nes, aišku, studijų metu mes kūrėm, produsavom, teko ne vieną trumpametražį filmą suprodusuoti kartu su režisieriumi Miku Žukausku ir kitais kolegom. Tai ta patirtis iš tikrųjų dar bebūnant studijose, kai tu atrodo sukuri trumpametražį filmą, bet tada atrodo nėra ką su juo veikti, arba tu nežinai kelio, kur parodyti, kaip pasiekti auditoriją. Ir dar studijų metu aš pradėjau dirbti, tuomet vadinosi Vilniaus kino šortų festivalis, kurį organizavo Skalvijos kino centras. Aš prie jo prisijungiau, prie organizavimo komandos. Ir kažkaip taip ir prasidėjo tas mano kelias su trumpametražiais filmais. Teko, aišku, daug jų ir žiūrėti festivalį beorganizuojant, kartu ir kurti studijų metu. Ir tuo metu, tai čia nežinau, kelinti metai buvo, kokie 2090, pamatėm, kad yra tokia Polish Shorts agentūra Lenkijoje. Ir ta agentūra buvo atsakinga už lenkiškų trumpametražių filmų sklaidą ir populiarinimą tarptautinių lygmenių. Tai yra, kad jie turėjo sąrašą lenkiškų trumpametražių filmų, sudarydavo katalogus ir veždavo juos į užsienio festivalius, į muges ir tokiu būdu pristatinėdavo savo šalies kūrėjus. Tai buvo daug entuziazmo, buvo daug energijos ir tai matyt lėmė tokį, kad gerai darom ir mes kažką panašaus Lietuvoje. Tai taip ir išsikūrė. Iš tikrųjų, 2012 metais mes įkūrėm kartu su Marija Rozgute, tuomet mes dar kartu organizavom festivalį, įkūrėm lietuviškų trumpametražių filmų agentūrą Lithuanian Shorts ir tokiu draugišku sutarimu perėmėme savo rankas Vilniaus kino šortų festivalį, dabar jis jau vadinasi Vilniaus trumpųjų filmų festivaliu, į savo rankas, perėmėm iš Skalvijos ir taip iš tikrųjų išsikūrė mūsų ta tokia tvari, ilgalaikė kelionė tik su trumpametražiais filmais. Ir iš tikrųjų čia daug kalbėjote apie tai, kad trumpametražis kinas yra ta tokia startinė stotelė. Tai mes per daugybę metų, jau daugiau negu 10 metų su agentūra iš tikrųjų bandom paneigti tą mitą, kad trumpametražis filmas yra tik pradedančiųjų kūrėjų formatas, kad tai yra tik studentiškas filmų formatas ir ypatingai tą bando padaryti su savo festivaliu, nes net ir juokaujam, kad jeigu išvestumėm amžiaus vidurkį iš tų kūrėjų, kurie atvyksta pristatyti savo darbų iš užsienio į mūsų festivalį, tai toli gražu tai nėra studentai ir nėra pradedantieji kino kūrėjai. Ir va, kaip ir Adas minėjo, iš tikrųjų yra net ir gerai žinomų kūrėjų užsienyje, kurie grįžta prie trumpametražių filmų, net ir turėdami savo tokias solidžias jau karjeras. Tai ir aš pati dažnai pajuokauju ir vis paklausiu ir Andriaus Blaževičiaus ir kitų kolegų, tai kada bus vėl trumpametražis filmas tarpe tų ilgųjų filmų. Tiesakius, aš esu grįžus prie trumpametražio dokumentinio filmo tarpe ilgų. Ir girdėjau, kad Marija Kavtaradzė galvoja apie trumpą filmą. Tai mes labai laukiam ir, sakau, toks net mane pamatė žmonės kartais, sako, žinau, padarysiu aš tą trumpametražį filmą. Tai, Rimante, kaip suprantu, kad agentūros įkūrėjai ir festivalio organizatoriams tai nėra startinė stotelė, jūs negalvojat vėliau pradėti organizuoti ilgametražių filmų festivalį. Mes taip gerai jaučiame šitam formate ir aišku, čia yra daug sudėdamųjų dalykų. Tam tikrą prasme mes ir tokia jaučiamės misiją atlikdami, kad mes galim padėti su populiarindami trumpametražius filmus kūrėjams būti pamatytiems, būti išgirstiems. Mes kiekvienais metais važiuojame į Clermont-Ferrano trumpametražių filmų mugę Prancūzijoje, ten turim stendą, tai irgi per tokias veiklas jaučiamės ir reikalingi ir kartu galintis kurti prasmingus dalykus. Tai nėra planų su ilgametražiais filmais. Mes čia susirinkę visi tarsi žinom tą virtuvę, bet galbūt žiūrovams, klausytojams būtų įdomu sužinoti, kaip vis dėlto, kur gimsta tie trumpametražiai filmai, kur jie atsiranda ir pasakykit, ar aš klystu, ar teisi, arba papildykit, kad dažniausiai įprasčiausias būdas, tai kino mokyklose studentai pradeda kurti trumpametražius filmus, ar ne?
Ir nežinau, gal jūs iš savo patirčių pasakykit, kas juos finansuoja, ar prisijungia ten prodiuseriai tam studijų procese. Aš kiek žinau, pavyzdžiui, Ignai lengvai ir saldžiai, čia aišku buvo seniai visai kiti laikai, bet prodiuserinė kompanija įsijungia į filmo kūrimą ar platinimą kažkuriam etape. Tuo metu tai buvo šviesos nuomos kompanija. Tai jie mus tiesiog paremė keliomis lempomis. Ir dar ir mes filmavom jų kieme. Va, nu taip, lokaciją suteikė. Tai toks dalykas. O artboxai nebuvo kažkaip susiję? Ne, artboxai iš vis dar nebuvo. Dar gal rėmimas toks buvo, kad Creator davė 2 tas castingo kameras, nu tokias, tas DV. Nes su jomis filmavom. Taip, nu, čia tai turbūt toksai susijęs su laikotarpiu, susimetėm, kaip sako. kai akademija neturėjo savo kamerų ir daug ko neturėjo, dabar turi daug partnerių. Nežinau, Rimante, kokie tavo prisiminimai iš studentiškų filmų? Oi, tokie, dabar man atrodo, gal Adas galės labiau papildyti iš tikrųjų tos sąlygos ir visai kitokios, bet tuo metu, kai aš studijavau, tai būdavo išskiriama tam tikra kelių šimtų litų suma baigiamiesiams darbams, tai vat tiesiog, nes aš dabar žinau, kad galima teikti paraiškas į Lietuvos kino centrą, yra visa schema, kaip remia ar ne studentų darbus. Jie beveik automatiškai pretenduoja į tam tikrą dalį. Tai tuo metu, kai aš studijavau, net nebuvo Lietuvos kino centro visų pirma ir viskas buvo remiama. Nu, mes ieškodavom rėmėjų. Ten būdavo kažkoks biudžetas, bet... Tai nedidelis, taip, kiekvienas. Šiaip studentai, kadangi mes su Ignu dėstom, tai maždaug tą virtuvę žinom, tai studentai tikrai susiranda rėmėjų ir patys, be to, ką turi Nacionalinė kino mokykla savo partnerius, tai šviesų įmonės, kameros ir kitos amunicijos, kaip čia pasakyti, nuomos. Tai, nežinau, ir maitinimo rėmėjus, ir lokaciją susiranda, tai jie tą moko, bet atsisuku dabar Jadai, šviežiausiai turbūt baigęs akademiją žmogus. Kaip tau buvo? Aš pradėjau filmus dar kurt prieš akademiją ir man atrodo, čia gal dar vienas gražus dalykas apie trumpametražį kiną, tai kad atsiranda tokių netinkamų žmonių, ten tiesiog, kurie gal neturi, tu neprivalai dar kažko įrodyti, kad, nes, pavyzdžiui, ilgametražį filmą, kad sukurtum, tai tu turi būti kažką padaręs, o trumpametražį filmą tu gali iš esmės ir kažkam labai minimaliom sąlygom filmuoti, tai mano ten pirmas filmas buvo prieš akademiją dar sukurtas iš asmeninių lėšų ir ten iš esmės gal daug to paskatinimo davė, kad Vilnius Shorts atrinko į festivalį tą filmą ir aš tada kažkaip nuoširdžiai buvau nustebęs, atsimenu dar net tą dieną, kai gavau tą laišką, kad galvoju, tai čia gal galima kažką daryti su tais filmais, gal čia pagaliau kažkas gaunasi, bet tai toks kažkoks geras jausmas ir jis nebūtinai reikalauja didelio finansavimo. O tada jau aš turėdamas ten tų porą tokių trumpametražių labai trumpų, tai čia iki 6 minučių iš esmės ten tie filmai. Stojau jau į akademiją ir akademijoje tada jau dariau tokių etiudų ar ten eskizų ir baigiamąjį filmą. Tai baigiamasis filmas, pavyzdžiui, turi didesnį finansavimą ir ten jau galima visai daug padaryti. Aišku, žmonės ten dirba neapmokamai, dažniausiai aktoriai, kas yra labai gražu kažkaip, kad Lietuvoje sutinka prisijungti prie studentiškų filmų ir iš esmės jau turi didesnės galimybės. Tai tas mažas biudžetas reiškia, kaip čia pasakyti, neapkarpo sparnų, neturi įtakos turiniui. Visi sako, kinas labai brangus, labai reikia daug finansų, kad būtų gera kokybė. Tai trumpam metrą tas negalioja. Tai čia gal man atrodo iš viso, kad lengviausia filmą iš vis be pinigų daryti, be jokio biudžeto. Tai susirinki kieme draugus arba ne kieme, kur tu jų turi. Ir tiesiog su telefonu gali padaryti tą filmą. Ir galbūt tai bus tas filmas, su kuriuo paskui galėsi įstoti į akademiją. Nu, tarkim, jeigu visai jokių finansų neturi,
Ten, aš kiek žinau, tavo atveju tai nebuvo taip, nes tu turėjai jau sukaupęs kažkokių finansų, kad pradėti daryti kažką. Bet iš esmės įmanoma ir iš vis be nieko pabandyti tiesiog, kas tai yra. Tai o čia tas bandymas. O paskui, be abejo, tu įgyji daugiau žinių besimokydamas. Arba net jeigu tu nesimokai kino mokyklai, tu vis tiek, jeigu domiesi, atsiranda vis daugiau žinių, atsiranda daugiau draugų, atsiranda bendraminčių. Ir tada tu vis nori naujų ir kitokių dalykų. Tai aišku, kad tam reikalingas ir laikas, ir finansai. O paskui vis sudėtingėja procesai. Tik tai, ką kino mokykla, kur yra privalumas, tai kad tu kiekvieną pusmetį darai filmą, nes tai yra tavo užduotis. Tai yra mokslo, tai, ta prasme, tu be to iš vis negali niekaip. Nori, nenori, tu turi tai padaryti. Tai va tas terminas, ta aplinkybė padeda ir ugdo. Bet aš galiu gal dar tik praplėsti truputėlį apskritai finansuoti lietuvišką trumpametražį filmą, jo gamybą. Lietuvoje nėra tiek daug šaltinių. Tai pagrindinis, aišku, yra Lietuvos kino centras. Jau čia net nekalbant apie studentiškus, o tuos, kurie po studijų ar kiti profesionalai nori daryti trumpametražį kiną. Bet mes, ką stebim iš savo agentūros, galiu perspektyvos tik papasakoti, kad vis dažnėja koprodukcijos, net ir trumpametražiuose filmuose, kas dažnai ilgus metus buvo nepopuliaru. Tai yra paskutinių pavyzdžių, kaip Gintarės Parulytės filmas Suip, kuris turi net 2 šalių koprodukcijas su Belgija ir Švedija, berods, jeigu neklystu. Darosi vis populiariau koprodusuoti trumpametražį kiną Baltijos šalise, nes irgi kino centras, ko galim pasidžiaugti, kad turi irgi labai puikiai išdirbtas jų ir kofinansavimo schemas, tai mes tai tik džiaugiamės tuo, kad iš tikrųjų net ir negavus, pavyzdžiui, Lietuvos kino centro finansavimą, kino kūrėjai randa būdų, kaip finansuoti savo trumpametražius filmus. Ado pavyzdys yra turbūt tas, ar ne, kad vienam iš darbų negavot nacionalinio finansavimo, paskui vis tiek nesustojot ir darėt savo darbus. Jo, tai čia gal labiau jau tada yra, jau kažkoks žmonių atsiranda asmeninis indėlis, nes nėra tokių kaip kažkokių organizacijų daug, kur galėtum kreiptis, bet, pavyzdžiui, mūsų atveju, tai ten prodiuseriai tada investuoja kažkokios savo resursus arba savo galimybės ir tada padeda sukurti tą filmą. Iš esmės, jo, va čia toks yra visai įdomus procesas, kažkaip gal tas trumpametražis filmas dar leidžia truputį nesustoti, nes iš esmės procesai yra gan ilgi ir ten jeigu vieną kartą, pavyzdžiui, negauni finansavimą LKC, tai gali būti, kad tu apskritai nerežisuosi ten 2-3 metus ir filmų. Tu galėtum turbūt dirbti reklamuose, bet ten, pavyzdžiui, aš esu labiau susikoncentravęs daugiausiai savo ten asmeninius projektus. Tai toks kažkaip čia kaip, nežinau, sportininkui nesitreniruoti, pavyzdžiui, visai pamiršti kaip su aktoriais, reikia kalbėti arba dirbti ir kitus dalykus daryti. Tai dėl to visai gerai mes, ką šiais metais, pavyzdžiui, padarėm, tai tokios dažnai trumpametražiai filmai veikia kažkokiais konceptais, turi kažkokią vieną tokią koncentruotą idėją ir turi galimybę su mažiau lokacijų padaryti projektą už mažesnius kaštus. Tai mūsų, pavyzdžiui, tas projektas toks labai aiškiai koncepto idėja, mes ją gyvendinom ir kažkaip tada galima idėją toliau dar. Taip, bet čia kalbant ar apie vaidybinį, dokumentinį kiną, apie animacinį trumpametražį kiną kalbant, tai praktiškai be koprodukcijos yra neįmanoma jį padaryti. Tai paskutiniais metais, kokius turėjom sėkmingus lietuviškus animacinius trumpametražius filmus, tai jie visi turi koprodukcijas arba su Estija, arba su Prancūzija, kas yra populiariausia šalis koprodukcijai, su Kroatija. Bet čia dėl to, kad animacija šiaip reikalauja animacija, daugiau resursų. Ir resursų, ir laiko prasme jis yra kur kas ilgesnis. Ir su animaciniais filmais yra, kad man atrodo labai sunku padaryti yra ilgametražį filmą, dėl to trumpametražių filmų festivaliai dažnai yra ta vieta, kur skleidžiasi animacija ten labai stipriai ir galima labai rimtų darbų pamatyti jo. Na gerai, tai jeigu taip čia mes apie viską po truputį pakalbėjom, jeigu apibendrinti, nežinau, gal mus žiūri jaunas žmogus, kuris, ar ne, vyresnis žmogus, kuris nori pradėti kurti
trumpametražius filmus, tai ką jam daryti? Eit studijuoti, ieškoti prodiuserio, scenaristo, nuo ko pradėti? Žiūrint, turbūt kokią rolę jis nori išbandyti. Jeigu režisuoti, tai turbūt vienas kelias. Jeigu produsuoti, turbūt kitas kelias. Nori būti režisierium. Kino mokykla. Ne, turėčiau taip sakyti, bet iš tikrųjų tai vėlgi Turėtum aš sakyti, pasikartosiu. kad studijuot Turėčiau mokyklai, sakyti, bet nesakysi. Bet nesakysiu, todėl kad pabandyti tai padaryti nebūtina kino mokykla. Ir jeigu labai stipriai nepavyks, tai irgi bus gerai. Tai dar sustiprins tą norą toliau daryti, arba tiesiog suprasi, kad tai visiškai ne tau ir nereikia. Bet pabandyti tiesiog, nežinau, kad ir pasisko. Ir juo labiau, kad yra tikrai dabar daug įvairiausių mokymų, kurioje gali būti startinė irgi stotelė dar prieš bandant stoti, turbūt, ir ne, kad tiesiog pasibandyti, ar tikrai yra tavo kelias, pabandyti parašyti scenarijų, pabandyti parašyti net kažkokius turbūt treatmentus, tekstus, net ir tarptautiniai įvairūs mokymai yra įrašoma, tai čia turbūt būtų tas kelias. Ir čia turbūt dar vienas pliusas tame yra, ką sakai, todėl kad pati kino mokykla jau reikalauja motyvacijos. Tu negali ateiti į kino mokyklą, pažiūrėsiu, Pabandyti. Kas dabar jinai visai kitaip veikia, negu, ir aš galiu pasakyti, jinai jau veikia tikrai kitaip negu tada, kai mes studijavom. Tai... Adai, kažką pridurtum. Jo, aš kažkaip labai sutinku gal, kad būtų labai svarbu, man atrodo, pabandyti, nes tu kažkaip gali įsivelti į procesus, kurie po to keliarius metus vyks ir tada tu jau galvosi, kad tu čia įsipareigojęs, esi dalyvauji tam procese, kažkas iš tavęs kažko tikisi, kažkokia kaltė tada, kad ne savo vietoje, kažkaip, man atrodo, pajaust, pafotografuot, pafilmuot, kad ir savo telefonu, pažiūrėti ten tų daug filmų, kažkokie ar čia randasi ryšys apskritai su tas rytim ar ne, svarbu. Paminėdas, norėjau irgi pasakyti, kad dar viena rekomendacija tiem pradedantiesiam būtų žiūrėti daug filmų, trumpametražių filmų, tiesiog irgi pajausti, kas per žanras, stilius, kokią formą norėtų kurti. Tai pradėti nuo festivalio. Ateiti į festivalį. Ateiti į Vilnius trumpųjų filmų festivalį, pažiūrėti visas programas. Taip, bus, jau aiškiau bus. Išsiaiškinti, ar nori sukurti. Gerai, o kalbant apie festivalius, ir aš taip suprantu, kad vis tiek pagrindinės sklaidos vieta trumpiems filmams yra festivaliai, ne kino teatriniai rodymai, ar ne? Tai kaip yra jeigu mes dar šiek tiek toj pradžioj pabūtume, studentiški filmai keliauja į festivalius, ar rekomenduojama jiems keliauti į festivalius, aš čia taip pusiau jokai žiūriu Igną, nes mes kartais išsiskiriam mūsų nuomonės. Tai, pasakyk, ką tu galvoji apie studentų dalyvavimą festivaliuose. Žmonėm, kurie gal iš vis nežino konteksto, gal labai keistai nuskambės, bet aš manau, kad į festivalius studentai turėtų pradėti keliauti tik paskutiniuose kursuose. Todėl, kad tai gali nepadėti, o atvirkščiai labai pakenkti. Kodėl? Todėl, kad kai tu dar tik tai bandai ir staiga tai labai pavyksta, o visi festivaliai ir visi, kas vertina festivaliuose, visą laiką tai yra kintamas dalykas. Ta prasme, tai nėra vieno vertinimo. Tai yra labai subjektyvu ir priklauso nuo daugybės dalykų ir net nebūtinai, atsiprašau, profesionalių dalykų. O kol mokosi žmogus, vis tiek jis turi pirmiausia išmokti tai daryti. Ir jeigu jis dar nemoko, bet tiesiog labai pasiseka ten kokiam antram kurse, tai gali atsitikti taip, kad jis sekantį darbą darys bijodamas. Bijodamas suklysti, bijodamas, gali pradėti galvoti, gal jis čia atrado jau kažkokį stilių ir dabar jis turi jo laikytis, nes jau kažkoks festivalis jį paėmė. Ir, žodžiu, tai yra ir spąstai, ne tik teigiamas dalykas.
Tai čia mano nuomonė. Bet čia mes kalbam apie tai keliauti tada, kai jau atrenka filmą į Ne, festivalį. aš turiu omeny Apskritai keliauti į festivalius, pradėti. Siūsti filmus į festivalius. tai- Dambrauskas tai siųsti. paskambins, aprieks mane. Siųsti. Siųsti, aplikuoti į festivalius, nu, tarkim, mano nuomonė, tai yra jau kai esi, jeigu studijuoji bakalaurą, tai 4 kurse leidžiama pradėti keliauti. Bet čia yra ir aspektas gal... Gerai, 3. Daug apie psichologinį aspektą kalbėjo Ignas, kas man atrodo įdomu, bet ir šiaip apskritai man atrodo, kad formuluoti pačias užduotis akademijoje verta, kurios veiktų labiau net kaip trumpametražis baigtinis filmas, pavyzdžiui, kokiam pirmam kursui ar ne, o ten išmokti apie šviesą, išmokti apie kameros judesį, kurie nebūtinai... Atsiremti į užduotį. Jo, užduotys nebūtinai virsta trumpametražių filmų. Ir jeigu studentai žinodami, kad o čia kažkam pernai metais labai gerai pasisekė, dabar gal aš būsiu tas žmogus, koncentruosis tik į baigtinį trumpametražį filmą, tai jie nepraeis tos stotelės. Ir man atrodo, ta įtampa yra studijuojant ir kažkaip svarbu apie tai kalbėti, kad mes turim kažką erdvę turėti augti, čia kaip tas kalbėjo apie salas trumpametražių filmų, taip ir gal studijos irgi yra tam tikra sala, kur tu gali mokytis. Ir čia gal dar viena priežastis, kodėl nereikia visų darbų siūsti į festivalius ir dėl tos psichologinio aspekto ir spaudimo, ką Ignas minėjo, tai man atrodo, čia irgi labai didelis dalykas, nes tos visos... Kiekvienas filmas yra nauja istorija ir kažkokia nauja tema, bet žmogus, jeigu jam patiko to ankstesnis filmas, tai sužiūrės tam tikrais lūkesčiais. Ir man atrodo, tą kažkaip reikia įsisamonint ir nebijot prisimti tam tikrų rizikų, keičiant savo kryptį, stilių, temas ir leist savo atrasti tą savo balsą, nes tas spaudimas ir man atrodo, kuo ten jaunesnis esi, tuo jisai didesnį įtaką tau daro. Taip. Aš dar tik gal papildysiu, kad jau kai atsiranda tas, kaip Adas sako, baigtinis filmas, tai gal galėtų festivalis paimti viso kurso filmus. Ne vieną, ne 2, o čia yra kursas toksai, tarkim, ten 3 kurso darbai. Va, ir tai yra atskira programa, tu pasižiūri darbus visas. Atsisuku ir man tai kaip tau miško pasiūlymus. Jūs kartu, bet jūs ir darot šitas peržiūras iš tikrųjų, kur parodot visus darbus. Tai tokia... Nuo 3 kurso būna, net anksčiau būdavo egzaminai, kol nebuvo kino salės. Tai, festivalis vis tiek, kad ir kaip bebūtų, daro atranką. Jokio spaudimo. Yra žmonės, tai sunkiai įsivaizduojama, bet aišku, būna įvairiai, kad, pavyzdžiui, tiesiog peržiūra kažkokia, ar uždara, ar ten kažkokios vienos konkrečios filmų mokyklos peržiūra, ar sensai įvairių tų formatų būna. Bet jūs vis įtraukėt studentiškus filmus į savo festivalį, mes aišku tuo džiaugiamės. Mes neturim tokios nuostatos, kad studentiški darbai negalėtų pas mus dalyvauti. Aišku, yra tam tikri techniniai kriterijai, kad ten trukmė, metai, dabar reikalavimai ir nacionalinės premjeros mūsų festivalėje, tai yra tam tikrų dalykų, bet jokių būdų neužkirtam kelią studentam dalyvauti. Tai Adai, tavo filmas Tušinukas apkeliavo nemažai tarptautinių festivalių. Ar tos kelionės tau, nežinau, atvėrė daugiau durų? Ką iš to gavai? Tai gavau gal tos įtampos, kad reikia padaryti gerą filmą. O jeigu iš tų tiesioginių naudų pozityvesnių, tai daug labai pažiūrėjau filmų važiuodamas į kitus festivalius ir man čia kažkaip didelis dalykas tada yra, nes aš kažkaip ne visada galiu gal kurti filmą, bet galiu žiūrėti filmus. Tai kai nuvažiuoju į festivalį, trumpametražių filmų nėra galimybės tiek daug pažiūrėti paprastai internete, tai ten pasižiūri ir kitas dalykas yra, kad sutinki kitus, kurie kuria tuos filmus. Tai tas toks aktyvus festivalių gyvenimas labai daug duoda tų žmonių, kurie turi panašias problemas, yra panašiam lauke, su tais sunkumais susiduria ir tu su jais gali bendrauti. Tai čia gal skaičiau 2 tokie pagrindiniai dideli dalykai jo. Apskritai, kai sukuri filmą, kaip sugalvoti, į kokį festivalį važiuoti, kur siųsti ir apskritai, kokie žingsniai. Ar čia prodiuseris galvoja, ar čia reikia agentūros, kuri ten pasakytų, ką daryti?
Tai yra tų visai kelių skirtingų. Tai iš esmės, jeigu visai nieko, patį pirmą filmą, pavyzdžiui, aš kai sukūriau, tai aš ten pažiūrėjau, kad yra Short Film Depot arba Film Freeway ir ten gali prisijungti ir tiesiog supildyti formą ir siūsti savo filmą visur. Tada yra į festivalius, festivaliai ten yra išlistinguoti ir ten gali siūsti. Tada yra tie festivaliai, kurie ten, pavyzdžiui, turi nominacijas Oscarams, kaip dabar ir Vilnius Shorts turi. Tada yra ten BAFTA ar kiti. Iš esmės, jeigu festivalis kažkam kvalifikuojasi, yra turbūt ženklas, kad jis vertas dėmesio. Bet tokia gal jau profesionalesnė, jeigu taip galima sakyti, strategija, tai dar yra turėti kažkokį ten agentą, kuris užsiima platinimu konkrečiai. Tai ten, pavyzdžiui, mes Tušinuku tai dirbom su Recolored agentūra, kurie būtent tada ir siunčia tavo filmą į festivalius ir ten rūpinasi visą tą sklaidą. Tada yra, gal ten Rimantė papasakos, irgi virtualus katalogas Lithuanian Shorts, kur irgi rūpinasi, gali aplikuoti ir rūpinasi platinimu. Tai gal tokie šaltiniai. Tai ta pradžia, iš tikrųjų, jeigu labai pradedantieji kino kūrėjai, tai visiškai yra normalus kelias, kad patys kūrėjai, tai yra režisieriai ir prodiuseriai aplikuoja, teikia paraiškas į filmų festivalius. Tai kaip sakė Adas, yra tokios dvi populiariausios virtualios platformos, per kurias galima teikti festivalius. Mes naudojamės prancūzų Short Film Depot platformą. Ir ten kūrėjai gali patys savarankiškai supildyti, bet kas yra svarbu žinoti, kaip tu Giedrė klausi, į kokį festivalį aplikuoti. Tai aš pati dėstau kino festivalių studijas Vakimo ir visą laiką studentams sakau, prieš teikiant yra labai svarbu pasidaryti namų darbus. O namų darbai yra labai paprasti. Pasitikrinti kino festivalių programas, ankstesnių metų programas. Kokius filmus jie atrenka, koks tai yra skonis programos sudarytojų. Oberhauseno filmų festivalis žinomas, A klasės trumpametražių filmų festivalis, visi, kurie žino, bet ar kas nors tikrai patikrino, kokius filmus jisai rodo, nes tai yra labai eksperimentinis videomeno festivalis ir ten naratyvinį kiną, naratyvinį filmą yra tiesiog beprasmiška teikti, nes niekada ten nepateks. Tai prieš teikiant paraiškas į festivalius yra labai svarbu patikrinti iš tikrųjų, kokios yra tos programos, kokius filmus anksčiau rodė festivalis. Ir tada jau pasidaryti savo kažkokį pirminį, ten 50 festivalių sąrašą. Dar, aišku, svarbu labai priklauso nuo to, kada filmas yra baigtas. Ir ar ten pavasarį pradėti teikti paraiškas, ar rudenį pradėti, ir kokie yra tie festivaliai. Visi nori patekti, aišku, į Kanus. ir irgi dažnai sakau, kad mes jau tikrai patvirtinom per daugybę metų, kad kiekvienas filmas atranda savo auditoriją. Tai jeigu nepatikai į Kanus, tikrai pateksi kažkokį, kad ir mažesnį festivalį, bet jisai tikrai filmas paprastai randa savo auditoriją. Tai čia toks trumpas kelias, o paskui yra tikrai nedaug, bet Europoje yra kelios trumpametražių filmų platinimo kompanijos, tai Italijai Recolored ir Lights On. Yra keletas kitų, kas yra iš tikrųjų irgi svarbu žinot, kad tos agentūros ar ten platinimo kompanijos, jos pačios sudarinėja savo platinimo filmų katalogus ir paprastai ima labai nedaug filmų. Tai nėra taip, kad turi filmą ir tu dabar tave paims iš karto sumokėjęs pinigus, tai iš tikrųjų visos platinimo kompanijos jos irgi daro atranką, žiūri, koks yra potencialas filmą platinti, parduoti, generuoti pajamas. Tai jeigu nepatikai į filmų platintojų rankas, tai irgi reikėtų turbūt nenusiminti, o tiesiog bandyti pačiam savarankiškai teikti. Ir irgi pradedantiesiems aš labai linkiu iš tikrųjų patiems bandyti teikti filmus į festivalius vien tam, kad sužinotum, kokie yra festivalių pavadinimai, kada jie vyksta, kur jie vyksta, kiek filmų atrenka, kokie yra prizai, Oskarų ar ne Oskarų kvalifikacijas turintis festivaliai. Ir čia gal svarbus dar tas aspektas, kad reikia suprasti, kad dauguma neatrenka festivalių. Ir ten, jeigu tu sakai, čia tokiuose fainuose festivaliuose buvo mano filmas, tai tada dar daugiau yra, kuriuose nebuvo ir kur buvo neatrinktas. Ir kai tu ten gal pirmą kartą, aš kai gavau ten su savo pačiu pirmu filmu, kad manęs netrinko į Kanus, tai aš buvau įsižeidęs nuoširdžiai. Bet kažkaip po to, tu kai supranti, kad ten, pavyzdžiui, yra 7-8 tūkstančiai paraiškų ir atrenka ten, tarkim, 10-20 filmų, tai supranti, kad tas procentas, net jeigu filmas pavykęs, jisai vis tiek yra gan žemas.
Nu, ir aišku, daug tokių net ir techninių dalykų. Aš nežinau, ar visi pradedantieji kino kūrėjai žino tam tikras net tų pačių Kanų kino festivalio taisyklės programų, kad oficialioji programa, ta konkursinė programa priima filmus iki 20 minučių, ar ne? Kitos programos ilgesnius filmus. Berlyno šortų konkursinė programa irgi iki 20 minučių. Tai irgi yra tam tikri techniniai dalykai, kuriuos, jeigu tu tikrai nori tos festivalius patekti, tu turi atsižvelgti. Bet čia dar, man atrodo, dar vienas dalykas labai svarbus. Aš norėčiau grįžti prie to, ką tu pradžioj sakei. Ir aš nedarykit, man atrodo, nei vienas iš mūsų nieks neturi daryti filmo kažkuriam festivaliui. Be abejo. Ir va, ką pasakė Rimantė, kas yra svarbu. Filmą daryk, savo pirmiausia, Taip, ne? taip. O paskui pažiūrėk, nes meniu yra didžiulis. Berhausenas skiriasi nuo Hamburgo ir Kanai skiriasi nuo Berlyno. Atsiras vieta, filmui atsiras vieta. Svarbiausia nepradėti daryti, jau kažkokiam eteriui, kaip sakant, ten, skirtas Kanam. Ne? Nes paskui, va, kaip sako Adas, paskui aš buvau įsižeidęs, nuliūdęs. Kaip čia dabar manęs nepaėmė? Ašgi specialiai dariau tam. Labai ir mes, ką matome iš savo agentūros, yra tikrai ne vienas lietuviškas trumpametražis filmas, kuris nepateko tos prestižinius festivalius, bet, pavyzdžiui, buvo labai populiarus tam tikram regione nes buvo tam tikra tema, pavyzdžiui, filme. Ir gerai, ir tai ten gali būti ir 20 filmų, bet jį jau atrado, jį jau pamatė, kino kurie toliau kuria ir turbūt grįžtų į tos pačius festivalius bent dalį iš jų, tai tikrai toks paraginimas nenusiminti, nes kiekvienas filmas tikrai randa savo žiūrovą. Reikia pradėti nuo kūrybos, o ne nuo platinimo. O jeigu tokia katastrofiška situacija, sukūrė pirmą filmą, išsiuntė į daugybę festivalių, niekas netrinko, niekam neįdomu. Ką daryti? O pat, ką sakė Rimantė, pirmiausia, namų darbus pasidaryti. Man atrodo, čia tikrai šitas dalykas, kad nes tu gali išsiųsti į 20 festivalių ir tu gali 20 kartų nepataikyti. Ir tu sakysi, nieks mano filmo neima. Taip. O jeigu pasidarysi namų darbus, pažiūrėsi, kokios buvo programos, tikrai, tikrai. Gal man atrodo, kad... Jeigu iš vis nieks nepaėmė? Niekas nepaėmė ir kaip neprarasti. Labai paprasta, kitą filmą reikia daryti. Arba įsileisti kažkokios irgi aplinkos nuomonės, kritikos, nes iš tų festivalių tu gauni mažai feedbacko, kas irgi, man atrodo, yra sudėtinga, tada kažkaip improvintis ir jie gal specialiai nenori ten daug komentuoti konkrečiai, bet iš esmės tu turi visada savo aplinką ir ten žmonės, su kuriais tu dirbai, pradedant nuo savo komandos ir tada baigiant žmonėm, kur tu gali tiesiog gal parašyti nepažįstamam žmogui ir paprašyti jo pagalbos įvertinti arba duot kažkokios pastabų. Čia gera mintis ir dėl to grįžtamo ryšio iš festivalio, mūsų festivalio perspektyvos, tai iš tikrųjų čia dažnai yra resursų klausimas, tokio nieko asmeniško kūrėjams, bet kai gauni 3000 filmų, tai tiesiog net techniškai yra labai sudėtinga tą grįžtamą ryšį gauti. Ir mes labai norėtumėm iš tikrųjų daugiau filmams suteikti kažkokio komentarų grįžtamą ryšį, bet dėja dažnai tiesiog nepavyksta dėl laiko. Atsiprašau, o kritikai kažkaip įtraukti yra į festivalių veiklą, kad jie, tarkim, prijungti kažkokie kritikai prie tam tikro festivalio. Aš nežinau, kaip trumpametražis. Kritikai žiūrint, kokią funkciją atlieka, ar rašyti apie filmus, ar atrinkinėti juos. Tai mūsų atveju, pavyzdžiui, mes kaip agentūra dabar jau kalbu, mes pradėjom prieš 3 metus kino kritikos mokymų programą. Ir ta mokymų programa dabar yra integruota į festivalį, tai tie kritikai, kurie dalyvauja mokymų programai, jie yra pradedantie, jie mokosi, jie rašo apie trumpametražius filmus rodomus mūsų festivalį. Tai po mūsų festivalių išeina tekstai, kurie kalba apie trumpametražius filmus. Gerai, o jeigu mes pabandytumėm apibrėžti trumpametražio filmo gyvenimo ciklą, ar nuo A iki Z, sukurtas, nežinau, įvyko premjera, kažkur, kiek jis galioja filmas? Ilgai. Ilgai visą laiką. Visą laiką galioja, nes gali būti, kad po 30 metų
tušinukas vėl bus ekrane. Nu, Ir greičiausiai taip ir bus. Negali to, kaip sakyti, dabar aišku negali to numatyti, bet nežinai, kas su juo atsitiks. Jeigu apie festivalius kalbant, tai dažnai tas toks įprastinis ciklas yra 1,5–2 metai, kuomet aplikuoja festivalius, kol jis yra dar nepasenęs filmas. Net ir mūsų festivalė mes priimam filmus nesenesnį kaip 2 metų senumo. Nu, tai čia toks yra gal įprastas tas ciklas. Bet po to labai dažnai trumpametražiai filmai, ypatingai kurie buvo sėkmingi festivaliuose, jie nugula arba į namų kino platformas, arba įrodomi yra įvairiuose edukaciniuose projektuose. Tai, pavyzdžiui, mes Karolio Kaupinio Triukšmadarį, kuris buvo dabar, jeigu neklystu, padarytas, nežinau, 12–13 gal metais, mes jį vis dar kartais rodom. Arba tam tikrose renginiuose sudarom programas, arba kultūros paso edukacinėse programuose. Tai jis yra vis dar aktualus. Labai geras filmas rekomenduoju. Tai va. Tai tas ciklas jis yra toks... Gerai, bet čia vis tiek ne visi filmai turbūt tokie amžini. Nu, gal ir visi, ir mes galim sakyti, kad ten su metais filmai aktualėja, arba jie atspindi, nežinau, kažkokį laikmetį, net, nežinau, istoriškai pasidaro įdomus, gal ne kaip meno kūriniai, kaip liudijimai kažkokio laiko. Bet pavyzdžiui, Adai, tu, nežinau, jeigu savo kažkokio kurio nors filmo pavyzdį ir kiek jis aktyviai, sakykime, gyvena. Paskui jis tokią mažiau aktyvę stadiją pereina filmą. Jo, labai panašiai, kaip Rimantė ir sakė, 2 metai kažkur yra, man atrodo, tas ciklas. Tai 1 metai yra tie visi festivaliai nuo kažkokio taško, jeigu tu pradedi, jeigu ten išsikeli tikslai kažkaip festivalį patį pirmą teikti, nes yra tie festivaliai didieji, tai reikalauja premjerų. Tada įsižeidinė patekęs ir jau jų tos mažesnius siunti. Tai per metus apsisuka ciklas ir tada antrus metus dar toks yra antras ciklas ir šiaip irgi atsiranda tokių gražių ar kažkokių įdomių festivalių irgi dar 2 metais. Tada būna ir gali kažkiek dar tęstis, bet iš esmės jau per 2 metus taip gal pagrindiniai tie festivalių rodymai vyksta jo. Nes iš esmės, čia toks pagrindinis dalykas ir dėl ko kalbam apie tos festivalius daug, kad trumpametražis filmas į kiną žmogus retai turbūt kada ryšis ten atskelt nuo sofos ar tai 10 minučių filmo pažiūrėti. Tai yra skruotos programos į 2 valandų programą ir dažnai labai dėl to yra rodoma kažkur festivaliuose ir dėl to ir ciklai tokie gaunasi. Festivaliai vis tiek nėra vienintelė vieta trumpametražius filmus, kur žiūri žmonės. Kur dar žmonės žiūri trumpametražius filmus? Žiūri, jeigu apie Lietuvą kalbant, tai ir namų kino platformos turi tikrai ne vieną įsigijusios trumpametražį filmą. Mes patys su LRT televizija dirbam ir ten irgi rodom, nedaug, bet rodom keletą trumpametražių filmų. Festivaliai ir taip pat įvairūs renginiai, kaip, nežinau, kultūros naktis. Mes, kaip aš jau iš savo festivalio perspektyvos kalbu, kad esam tikrai sukūrę tokį nemažą tinklą partnerių, kur vis dažniau stengiamės, ypatingai regionuose, parodyti trumpametražių filmų programas. Tai dėja nėra tiek daug ir ta tradicija apskritai rodyti trumpametražį kiną, jinai yra vis dar tokia, gal iki galo neišvystyta, lyginant, pavyzdžiui, tokia Prancūzija, kur trumpametražis kinas jis yra tiesiog reguliariai rodomas televizijose, jiems yra įprasta į kino teatrus žiūrėti, trumpametražiai filmai yra rodomi prieš ilgametražius filmus kino teatruose, ten yra absoliučiai įprastinė praktika. Tai jie yra dažnai matomi, dažnai rodomi ir žmonės tiesiog įpratę juos matyti. Tai kai tuo tarpu pas mus Lietuvoje dar tos praktikos jos taip nėra, jinai nėra taip tiek išvystyta, bet manau, kad ilgainiui pavirsim ir mes į tą Prancūziją. Gal reikia kokio kino teatro atskiro, tik trumpametražį. Sukti trumpametražį filmą. Rodyti tik trumpametražį. Tai jeigu pamenat, buvo tokia puikia iniciatyva Vilniaus oro uoste. Buvo Filmbox, kur buvo rodomi trumpametražiai filmai be sustojimo. Ten buvo toks tikrai boksas salė. Ir ten buvo rodomi... Vilniaus oro uoste. Taip. Dabar... Turi Vilniaus centre. Bet, aš galiu pasakyti, kad tai buvo tikrai labai sėkminga ir labai daug dėmesio sulaukusi iniciatyva. Net užsienio mūsų kolegos ir partneriai vis paklausė, ar tikrai nebėra tos salės. Taip, aš tikrai pažįstu žmonių, kurie ten pasižiūrėjo ne vieną filmą, atrado. Adai, dar noriu paprašyti, kad papasakotum šiek tiek apie filmą Panaši, kurio premjera įvyks Vilniaus trumpųjų filmų festivalyje.
Tai gal taip daug neišduodant siužetą, tai filmas prasideda nuo aktorių atrankos ir režisierius atrinkinėja aktorę ir tada po atrankos įgauna tokį neįprastą reikalavimą ar prašymą tam vaidmenį. Ir daug iš esmės man su šituo filmu, kas buvo visai įdomu, nes čia pirmas filmas, kurį dariau po tušinuko, tai panagrinėti visai kitas temas, nes man atrodo, ta kūryba yra toks gyvas dalykas ir kažkaip pats esi gyvas su temom ir kintančiais klausimais, kuriuos savo keli. Tai čia labai daug yra apie patį kūrybos santykį, apie režisieriaus ir aktoriaus ryšį, apie tam tikrą santykį ir tam tikras ribas tarp išnaudojimo ir profesionalumo. Tai va tokie gal aspektai tam filme yra įdomiausi. Ir čia, tikiuosi, žmonės pamatys ir kažkaip patys įvertins, bet man asmeniškai tai va labai įdomus buvo ta pati rizika ir galimybė, čia kaip nuo pradžių pasakojau, su šituo filmu eiti į kitą visai estetiką, į kitą kino kalbą ir kitą ritmą ir tokia įdomi labai kelionė, kur va, aš, pavyzdžiui, su ilgametražiu filmu nesu tikras, ar būčiau ryžęsis, tai kažkaip labai džiaugiuosi, pradam šitą filmą rodyti ir sutinkam ten su žiūrovais ir įdomu išgirsti jų mintis vis. Bet jis jau buvo parodytas Kijeve. Kijeve jisai gavo žiūri apdovanojimą, tada buvo rodytas Belgijoje Liuveno festivalį, ten neseniai važiavau pristatyti ir dar Žubrovkos festivalį Lenkijoje buvo rodytas, ten specialų paminėjimą gavo. Tai va, o dabar jau bus sausį Vilnius Shorts. Ir kokie atsiliepimai, ar patenkintas? Įdomu labai apie jį diskutuoti su žmonėm, nes aš jaučiu, kad čia tokia labai šitam filme pilka zona, tokia etinė, norėjosi pasivaikščiot, kad iškelt tam tikrus klausimus ir tada būtų galima pakalbėti su žmonėm apie tai. Tai labai kažkaip pirminės bent jau tos reakcijos, tai mane pradžiugino kažkaip, kad žmonės masto ir kažkaip pavyksta nueiti į tą klausimą, kuris man buvo ten labai svarbus. Aš čia taip aptakiai kalbu, bet tiesiog nenoriu paties siužeto labai išduoti. Tai va, taip. Labai gerai, labai intriguoja tos pilkosios zonos. O Ignai, tu negalvoji apie sugrįžimą prie trumpo metro? Tiesą pasakius, aš turėjau idėją, bet ir nesiryžau, ir netgi buvau sutaręs su aktorium ir su operatorium praeitais metais. Ir kažkaip pagalvojau, kad tą epizodą pasiliksiu dabar vystomą idėją, nes ten, tarsi aš ištraukiau, nežinojau, ką daryti su tokiu gabaliuku ir gal čia trumpas metras. Tai komanda buvo sutikus, bet čia mano kaltė, kad tai neįvyko. O gal dar nevėlu, Ignai? Gal dar nevėlu, gal dar reikia padaryti. Sezono kito reikia. Daug vandens. Nes mes tokių pavyzdžių irgi turim, kur ir Laurynas Bareiša, iš tikrųjų jo filmas Atkūrimas buvo tarsi toks pilotinis darbas į vėlesnį ilgametražį filmą. Ten irgi apie 6 minutės turėjo būti, bet, žodžiu, nesvarbu. Galbūt. Man atrodo, ten gal pasiruošimui, aš bijau pameluoti, bet iš esmės pasiruošimui gautas finansavimas, kur reiktų testinę sceną filmuoti virto į trumpametražį filmą. Labai sėkmingą filmą, kuris buvo pirmasis iš Lietuvos rodytas Berlyno kino festivalyje. Jo, ir jis ten labai daug. Trumpametražį filmų programai. Tai niekad ne. Tiesiog reikia pasiryžti, tai va čia kažkas... Taip. Tai mes priminsim, kad laukiam. Gerai, ir jau gal visai pabaiga artėja Vilniaus trumpųjų filmų festivalis, kurio mes visi labai laukiam. Ir pernai rudenį jau Adas minėjo, kad sužinojom, kad Oskarus rengiant JAV kino, meno ir mokslo akademija Vilniaus trumpųjų filmų festivalį įtraukė kino festivalių, kurių nugalėtojai gali pretenduoti į Oskarų apdovanojimų sąrašą. Tai reiškia, kad nuo šiol Vilniaus trumpųjų filmų festivalio pagrindinio prizo Grand Prix nugalėtojas galės siekti Oskaro. Taip? Tada šį balandį paaiškėjo, kad Vilniaus trumpųjų filmų festivalis tapo pirmoji šalyje pelniusi Europos kino apdovanojimų kvalifikaciją.
Taigi nuo šiol vienas iš festivalio konkursinių programų filmų galės pretenduoti į Europos kino apdovanojimus. Tai Rimante, čia rimtas dalykas, ar ne? Ir kaip jums pavyko to pasiekti? Tikrai rimtas ir čia toks, neslėpsiu to pasididžiavimo, kad toks tarsi tikrai tų ilgų metų įdirbio rezultatas ir su Oskarų kvalifikacija, tai jeigu taip labai trumpai, tai yra tokia oficiali net procedūra gauti festivaliui tą kvalifikaciją. Mes teikiam paraišką, tą paraišką galima teikti kas 3 metus ir dabar jau gavę kvalifikaciją mes turėsim vėl replikuoti, vėl teikti, kad mums palaikytų tą kvalifikaciją. Tai gal tik trumpai, kad toj paraiškoj mes turėjome įvardinti, parodyti mūsų ankstesnių metų rezultatus, kokius filmus rodėm, ar jie buvo nominuoti Oskarams, kokie žiūri nariai pas mus dalyvavo, apie programos sudarytojus, apie net įvairovės, tvarumo, visus prieinamumo aspektus ir strategijas. Ir tai vertinus mes pelnėm tą kvalifikaciją ir iš tikrųjų kuo džiaugiamės, kad pelnėm iš pirmo karto. Tai matyt buvo jau tinkamas laikas ir pribrendo ir prikopėm tų rezultatų, kuriuos galėjom parodyti. Tai reiškia, kad mūsų dabar pagrindinio prizo Grand Prix laimėtojas, jisai įgauna teisę patekti į ilgąjį Oskarų apdovanojimų sąrašą. O su Europos kino apdovanojimų kvalifikacija, tai iš tikrųjų toks irgi buvo ilgų metų diskusija, tai tokios jie oficialios procedūros neturi. Bet mes vis laukiam, kada mus priims į festivalių tinklą, kurie turi tas kvalifikacijas ir štai rudenį pagaliau mes gavom tą žalią šviesą, kad mes priimam jūs ir esat pirmieji iš Lietuvos patekę. Tai su Europos kino apdovanojimo kvalifikacija ypatingai džiaugiamės, nes Europoje yra tik 31 festivalis turintis tą kvalifikaciją, tai mums šitoks dar tarsi taip leidžia labiau pasidžiaugti, kad iš tikrųjų esame vieni iš to nedaugelio. Ir įdomu, ar jau pajutot rezultatą, ar šiemet gavot žymiai daugiau paraiškų negu įprastai? Tikrai gavom, tai gavom virš 3000 paraiškų, tai yra tikrai nemažas skaičius. Atrinko mūsų programos sudarytai tik beveik 40 filmų, tai tas procentas yra tikrai labai nedidelis. Bet iš tikrųjų taip, tos kvalifikacijos yra svarbios, nes akivaizdu, kad jos tarsi yra tramplinas į tam tikrus reikšmingus apdovanojimus, reikšmingus sąrašus, kino kūrėjams tai yra svarbu. Ir dėl to jie nori tokių festivalių, tai kuo mes aišku labai džiaugiamės. Puiku. Ir šiemet turėsit ir 10 nacionalinių premjerų. Ar turėjo daug paraiškų, ar buvo sunku atrinkti ir kodėl jums svarbu, kad lietuviški filmai būtų pristatomi? Tai, kad svarbu, tai aišku, turbūt nestebina tai, kad mes ir patys kaip agentūra daug dirbam su lietuvių kūrėjų darbais, juos pristatom užsienyje. Tai festivalėje tai lygiai taip pat yra svarbu pristatyti jų naujausius darbus. Ir stengiamas būti iš tikrųjų ta platforma, kuri pristato naujausius, aktualiausius lietuvių kūrėjų darbus. Ir kadangi sulaukiam ir daug užsienio kolegų iš įvairių festivalių, kurie atvažiuoja žiūrėti lietuvių kūrėjų darbus čia pas mus, tai mums labai svarbu juos čia pristatyti. Ir tos 2 pelnytos Oskarų ir Europos kino apdovanojimų kvalifikacijos mums paskatino ir leido iš tikrųjų šiais metais priimti tokį sprendimą reikalauti nacionalinių premjerų iš lietuvių kūrėjų. Ir tai truputėlį mus iš tikrųjų neramino, ar mes tikrai sulauksim daug darbų, nes tų nacionalinių premjerų reikalauja ir kiti kolegos festivaliai. Ir kuo džiaugiamės, kad iš tikrųjų tų darbų gavom net truputį daugiau negu ankstesniais metais. Jų gavom beveik 70. Tai manau, kad yra tikrai toks solidus skaičius lietuvių darbų. Tai iš jų atrinkom 10 ir turim tos pačius aktualiausius, įdomiausius darbus. Kviesim ir juos padalėjom į 2 programas ir kviesim štai žiūrėti sausį kino teatruose Vilniuje ir kitose miestuose. Ir tos programos turi kažkokį, nežinau, kodinius pavadinimus? Su lietuvių kūrėjų programom neturim, tai yra tokia labai tradicinės nacionalinė konkursinė programa 1, nacionalinė konkursinė programa 2. Tai temų ten nėra, tuo tarpu
tarptautinės konkursinės programos, jos visos turi temas, bet jų yra 6, tai ten kita gal net ir filmų sudėliojimo yra schema, bet lietuvių kūrėjų darbai yra tiesiog nacionalinė 1, nacionalinė 2. Bet kodėl būtent šitie darbai pateko, kažkas liko už brūkšnio, galima pasakyti, kad jie kažkuo išsiskyrė? Nesu programos sudaryta, tai čia turbūt reikėtų klausti mūsų kolegų Andriaus Blaževičiaus, Mantės Valiūnaitės ir Ievos Šukytės. Turbūt taip sukrito iš tikrųjų, kad tie darbai šiais metais jie pasirodė patys įdomiausi, patys aktualiausi. Tie darbai, kurie turi to potencialo būti rodomi kino salėse, festivalyje ir būti pamatytiems ne tik žiūrovų, bet ir tų užsienio kino festivalio atstovų, kurie atvyksta pas mus. O Adai, man įdomu, jeigu jau tuo metu Vilniaus trumpųjų filmų festivalis būtų šitas kvalifikuotas Oskarui ir Europos kino akademijos apdovanojimui, ar Kanų gal būtum aplikavęs čia ir nenusiminęs, kad Kanai nepriėmė? Tai aš ir aplikavau iš tikrųjų, čia tais pačiais metais ir įžiebė šviesą mano tolimesniems darbams Vilniaus trumpųjų filmų festivalis, nes tas pats filmas, aš man atrodo, kovo, kadangi ten yra Kanai, tai tada kažkaip ten siunčiau ir po to rugsėjį siunčiau į šortus. Tai va, nereikia labai nusiminti tikrai. Dėkoju pašnekovams, o taip pat tinklalaidės partneriui 15 min. Jeigu milijonai kasdienių įdomių idėjų tavo galvoje pavirsta į kūrinius, tu esi autorius ir turi tuo didžiuotis. Tavo kūriniai nusipelno būti saugomi ir vertinami. Už kūrybinę laisvę, už legalaus turinio vartojimą, už autorius.